Mano patarimas bus, kaip pasigaminti puikų spirgučių padažą ant viduklės koldūnų. Tai pirmiausia, mums reikalingi žali lašiniai, juos susipjaustame smulkiai. Supjaustytus lašinius dedame į keptuvę ir pirmiausia juos pakepinsime. Kol keps žali lašiniai, galima susipjaustyti rūkytus lašinius, kurių reikia šiek tiek mažiau negu žalių lašinių. Ir taip pat susipjaustome ketvirtadalį svogūnų. Kai žali lašinukai pagelsta, tada dedame rūkytus. Ir dar pakepiname. Na ir galiausiai sudedame svogūną. Spirgučius su svogūnu kepiname tol, kol svogūnas gražiai pagelsta. Na ir štai padažas paruoštas. Prašome skanauti su koldūnais.